Rusijos pavasaris Punske. Liepos ketvirtosios popietę Punsko valsčiaus konferencijų salėje vyko poezijos pavasario šventė. Susirinkusius pasveikino Lietuvos Respublikos konsulato Seinuose vadovas, ambasadorius Remigijus Motuzas. Poezijos pavasaris vasara, galbūt tai irgi traps tradicija, nes jau antri metai šitaip vyksta. Poezijos pavasaris iš tikrųjų turi tiek metų, kiek beveik ir man, nes aš prisimenu, kad tikrai pačioje vaikystėje, studijų metais dar mokiniai labai laukdom poezijos pavasario. Turbūt ir vėliau, ir gyvenime, ir Vilniuje yra labai gili tradicija, kad tikrai visi domisi ir labai laukia. Kažin, atsakykime savo, kodėl. Nes tai yra iš tikrųjų naujos kūrybos pristatymas, tai yra naujų talentų pasirodymas. Tai pagaliau subūrė žmonės ir mes turbūt paklausę poezijos keičiamės taip pat, susimastume apie gyvenimą, vertybės, idealus ir visada, aišku, išreiškime labai didelę pagarbą tiem žmonėm, kurie kuria, kurie turi tą talentą. Ir tikrai stebime, kad vis atsiranda naujų. Ir iš tiesų turbūt Punskas neatsilieka ir labai daug metų turi tą tradiciją. Tai iš tiesų irgi labai stebina, kad čia visais laikais buvo daug žymių poetų ir vat visiškai neseniai buvo Česlovo Milošo antradienį, 30-ąją dieną, gimimo 110-osios metinės. Ir man buvo labai malonu, kad ten taip pat savo poeziją skaitė jūsų garsų žmonės. Vat gerbiamas Sigitas Birgelis, kuris yra ir šio renginio organizatorius. Ir taip pat Birutė Jonuškaitė, kuri, kiek žinau, yra punskietė. Ir turbūt irgi turite ją labai didžiuotis, nes jinai jau ne vienerius metus yra rašytojų sąjungos pirmininkė. O tai yra irgi labai labai garbingas postas. Ir man tikrai malonu šiandien matyti, kad ir tarp šių tikrai poezijos dalyvių, kad jūs visada ne tik susibūrėte, bet kartu kviečiate poetus, literatūros mėgėjus iš Lietuvos. Tai žinoma irgi labai suartina, tai stiprina draugystę su Lietuva ir kita verta turbūt irgi pritverčia šiek tiek ir pasitemti. Man tikrai labai malonu, kad tarp šių metų dalyvių, aš matau, man Algis Uzdila yra turbūt daug metų dalyvis ir parašęs ne vieną knygą, bet aš, Sigitas Birgelis, taip pat išleidęs labai daug knygų, leidinių, bet man buvo netikėta, kai aš pamačiau, kad šiandien yra Jolanta Malinauskaitė Vektorienė, Lietuvių bendruomenės pirmininkė tarp šių poetų, nes tai yra ir režisierė, ir bendruomenės pirmininkė, ir vaikų Suvalkų darželio vadovė. Ir taip toliau, bet tai rodo iš tikrųjų, kad žmogus yra universalus, jeigu jis yra kūryba, kas ta kūryba trykšta. O mes džiaugiamės galėdami dalyvauti tokioje gražioje šventėje. Dėkoju taip pat Sigitui Birgeliui iš to šventės organizavimą ir gerbiamam Valsčiaus viršaičiai Vytautui Liškauskui, kuris labai gražiai palaiko tą tradiciją. Čia vis dėlto, kaip Lietuvai sakytų, viskas priklauso nuo vadovo, nuo mero. Kiek, reiškia, mes galim susirinkti ir kiek galim atvirai pabūti. Ačiū visiems, linkiu gražaus poezijos pavasario ir linkiu, kad Punske jis taip pat gyvuotų tiek metų, kiek ir gyvuoja Lietuvos poezijos pavasaris. Renginyje dalyvavo Rūtos Šakinytės Lietuvos namai viešosios įstaigos vadovas Antanas Šakinis. Už paramą leidžiant knygas jam dėkojo Aušros leidyklos direktorius Sigitas Birgelis, rašytojas ir visuomenininkas Algis Uzdila bei kunigas Povilas Slaminis. Prieš metus prie Punios ežero, kada mane kvietė, vat irgi šitaip prie mikrofono, buvo pasakyta, kad aš išleidau knygelę, poezijos rinkinį Žydintys linai. Ir iškart tada atitaisiau klaidą. Ne aš išleidau. Išleido kaip tik tas žmogus, kurį šiandien mes matome. Jo pastangomis ir auka. Mielasis Antanai, žemaiti, lietuvininkė,
svajonę didžiausią, kad mūsų būtų Lietuvoje tokių žmonių 100 000, nekalbu milijonas, 100 000. Kaip šiandien kitaip Lietuva atrodytų? Aš esu labai dėkingas ponui Antanui Šakiniui. Ir prie viso to, prie šitos visos padėkos, noriu truputėlį nukrypti į šoną, kas atrodo visiškai yra normalu. Ir kažkada nešiausi galvoju tokią mintį, kad galbūt ir gerai parašyti kokią knygą. Bet kartu aš nuo tos pačios minties labai bėgau, aišku, dvejonės, toks nepasitikėjimo gal šiek tiek pliūpsnis. Ir atvykus čia į Punską, visa tai tapo tiesiog ranka pasiekiama. Ir to pasiekoje galiu drąsiai sakyti, kad Punskas yra meno kalvė, kur gimsta menas, kur gimsta poezija, kur gimsta tam tikras naujai atpažintas tautinis tikrumas. Ir visas šitas tautinis tikrumas remiasi į egzistencinius žmogaus poreikius, jo paieškas ir panašiai. Ir mes kiekvienas turime savas patirtis, ar jo su pliuso ženklu, ar jo su minuso ženklu, mes vienai par kitaip esame ieškantys. Ir toj mano knygeliai, gana plona, sakyčiau, bet tenai sugula mano paties tam tikras poreikis, tam tikras noras ieškoti, plus motinos bažnyčios, kaip po tokios tam tikros magisterimo ištaros. Ir būtent su šiomis ištaromis ir su asmenė patirtim ši knyga, gal sakyčiau geriau knygelė, tampa tam tikru akstinu kitam žmogui nerti gilyn į gelmę. Ir viso to pasekoje iš tikrųjų prisiminiau vieną tokią labai gražią filosofinę sentenciją. Žmogus yra ne vien tik homo sapiens, bet žmogus yra kartu ir homo religiozus. Žmogus, kuris yra ieškantis, žmogus save išreiškintis per tam tikras meno formas. Nežinau, gali būti poezija, gali būti muzika, gali būti tapyba ir taip toliau. Ir labai noriu pasidalinti su jumis tą knygą, Gilyn į dievišką gelmę. Ir kartu prie to viso to padėkoti ponui Antanui, nes dėka jo rūpesčio, atviros širdies ir ištiestos rankos, šita knyga gimė pagaliau. Po ilgų dvejonių, po tikrai stiprių, didelių paraginimų, tiek ponas Sigitas ragino, tiek kiti žmonės, jinai pagaliau išvydo dienos šviesą. Tai labai noriu jums padėkoti. Ačiū labai. Kodėl aš tokius darbus darau? Per 30 metų nuo nepriklausomybės paskelbimo Lietuvoje padarytas fizinis, dvasinis, švietimo ir ekonominis genocidas. Per tiek laiko aš gimęs esu Sibire. Mano tėveliai vežti. Mažiausiai Stalinas išvežė į Lietuvą, kiek mūsų žmonės turėjo pabėgti iš Lietuvos. Vienas dalykas. Antras dalykas, joks nieks nedirba švietimas naikinamas mokyklos. Visi didieji, negaliu sakyti, monstrai Europos, tiek Hitleriai, tiek Musoliniai, tiek Leninai, pavadinkim blogai, bet viskas skiria jaunai kartai. O ką mes dabar darom su jaunai kartą? Nieko nedarom Lietuvoje, dar mokyklas naikino šiuo metu. Tragedija! Aš mano tikslas yra gyvenime tokie. Perduoti jaunai kartai 4 pagrindinės vertybės. Tai yra valstybės tautos istorija,
Lietuvos kalba ir literatūra su mūsų šviesuoliais. Trečia, etninė kultūra. Ačiū jums su tokiom gražiom dainom ir šokiais. Ketvirta, jokie nebeliko santykių tarp senolių ir vaikų. Europos Sąjunga, Europos Sąjunga. Vokietija, aš pats asmeniškai įstudijavęs buvau ir Vokietija, ir Danija. Senioro klubai bendrauja su vaikais, su mokiniais, su visko. O Lietuvai nieko nėra. Viskas, niekam nereikalinga. Ir mano tikslas yra pakelti nuo laiko dulkių visus mūsų šviesuolius ir šviesuolės. Ir kiekvienam etniniam regione pagal mūsų reikninius visus pašventinti ir už juos pasimelsti bažnyčiose. Aš dar tik šiandien pasakiau Punsko klebonui, mūsų bažnyčios turi būti ir mūsų šviesuolio namais. Ačiū jums, noriu padėkėti Sigitui. Tai yra jūsų dėka, gerbiamas Sigita, ir jūsų viso kolektyvo, tiek ir seniūno, tiek ir mokyklos. Ypač ačiū mokyklos licėjus, kuris gavo lietuviškos kalbos premiją. Ne Lietuva, ne kas nors kita. Čia yra Lietuvoje Punskas, yra tikroji... Savo kūrybą skaitė Vidmantas Kiaušas Emiškis, Viktoras Gulbinas, Viktoras Ručianskas, Janina Aleksaitė, Algis Uzdila, Jolanta Malinauskaitė Vektorienė bei Sigitas Birgelis. Koncertavo su Valkų lietuvių vokalinis ansamblis ir šokių grupė Suduva bei su Valkų muzikantai. Poetų skaitimus bei koncertą parodysime vėliau. Renginį organizavo Punsko aušros leidykla.